kadangi neturiu ant ko užrašyti, nes viską, ką dabar kalbėsiu, šiaip užsirašyčiau. Tai jo, žodžiu, ilgai kalbėsiu. Yra 3 pagrindiniai dalykai. Tai dabar kaip sekasi kelionė, kryžius ir šventoji trejybė. Tai pradedant kelionę, nežinau, nuėjau gal apie 700 jau kilometrų. Šiandien realiai buvo žiauriausia diena iš visų, nes šiandien sužinojau, kad mano kuprinė nėra neperšlampama, o šiaip tai šventai tikėjau, kad visi daiktai, kurie joje yra, bent jau galbūt ne tie, kurie ant viršaus, bet viduj, kad ten lietus neperlys, bet realiai nėra tai blogai, ten tik kai kurios dalys peršlapusios, bet vis tiek peršlapo. Tai realiai turiu dabar tik porą sausų rūbų, visai nieko. Ja. Taip tai aš dabar atsitūpęs ant soliuko, nes ir pats soliukas šlapias. Tai aš net neturiu kur sėdėti dabar. Viskas aplink mane tiesiog šlapia. Bet jo. Nuėjau apie 700 km, daugiau turbūt. Kelionė eina į pabaigą, kaip čia, jo, liko maždaug 2 savaitės kelio realiai. Ir aš dabar plius minus link Šiaulių einu, bet neisiu link Šiaulius, nes ten tie pagrindiniai keliai, ten per daug mašinų. Ir aš mečiau monetą ir man moneta sakė, kad reikia eiti ne tuo keliu, o kitu. Tai taip gavosi. Greitai prie manęs turėtų prisijungti kančios draugas. Ir jam labai nepasisekė, nes mes dabar eisim tą savaitę, kur nėra stovyklavičių. Mes tiesiog melsimės, kad yra geras miškelis kažkur. Ir dar tipo lyt turi visą savaitę, tai čia labai gerai gavosi, žodžiu. Labai smagu. Bet jo, ten kai mane sulijo, kur šiandien tą klipuką siunčiau, ten baisu buvo. Pradėjo lyti, kai iššaudo, ten tiesiog sušaudė mane. Per kokią minutę kiaurai peršlapo visi rūbai, batai vėl kliuksėt pradėjo, jiem tiem batam realiai šakės, bet bandysiu vis tiek viskas su jais išeiti. Mano lietpaltis, jis realiai ir anksčiau neatlaikė stipresnio lietaus, bet aš kažkaip vis tiek tikėjausi daugiau. Ir aš įbėgau į kažkokio žmogaus labai didelį garažą, ten palaukiau, kol nustojo šaudyti ir tik tais mėtė mažus lašelius. Ir paskui išėjau ir tada mane užpuolė kalnai vabzdžių, didžiausi kalnai, kuriuos esu matęs, ir aš paskui tiesiog, iš pradžių net nesupratau, kas darosi, aš truputėlį pradėjau bėgti, tiesiog galvoju, tiesiog pabėgsiu nuo jų. Ir paskui atsisukau pažiūrėti ir ten tiesiog didelis debesis, dar vienas lietus ar kažkas tokio. Ir aš bėgu ir aš juokiuosi, nes nežinau. Man labai smagu kažkodėl. Man labai smagu, kai būna taip tokia tragiška situacija. Ir čia, nėra taip blogai retrospektyvoje, bet tiesiog atrodo viskas, kas gali būti blogai ir yra blogai, bet po to pat metu nes dabar aš, dabar viskas gerai. Tai tik tiek nebent rytoj, jeigu susirgęs būsiu, nes labai ilgai šlapęs buvau ir paskui net nesikeičiau, realiai tik dabar pasikeičiau tos šlapius rūbus, sausus rūbus. Tai jo, žodžiu, taip su šita epinė kelionė. Toliau sekantis dalykai. Tai kryžiai. Ką turiu omeny sakydamas kryžiai, kad realiai nesvarbu, kur eini Lietuvoje, nesvarbu, kur tu esi, iš kažkur atsiras kryžius. Nes, pakelėse tiesiog būna daug visokių tų namelių, ten su skulptūrėlėm, arba tiesiog kryžius. Paskui aš kartais atsiduriu vidury visiškai atsitiktinių miškų, laukų, kalvų. Ir ten irgi pats paprasčiausias kryžius bent jau būna. Tai žodžiu,
ką supratau, kad, nu ir tipo, aš žinau, kad Lietuva yra katalikiška, ten krikščioniška, religinga šalis, bet labai dabar suprantu, ant kiek bent jau buvo, nes mieste tai nu, daug mažiau matosi to religingumo, bet gal katalikiškumo tiksliau, bet einant į kaimus ir mažesnius miestelius, tai nu, aišku, nesakau, kad žmonės labai ten religingi, nes negaliu žinoti, bet tiesiog pati šalis, kiek daug bent jau to puoselėja daiktais ir bažnyčios kokios mūsų gražios, eikti savo. Tai jo, o ir pereinant šito į šventą trejybę, taip, tai aš buvau pas tokį žmogų, kuris mane išgelbėjo nuo lietaus, ten irgi visiškai atsitiktinai pasiūlė pavežti, nuvažiavom visiškai ne į tą pusę. Ir žodžiu, paskui pas jį prabuvau ir jo, tai ten yra kelionės pikas kol kas. Ir realiai aš nieko neieškojau tipo su šia kelionė, bet aš radau tam tą žmogų radau, quote on quote. Ten yra kelionės tikslas ir tai žodžiu, mano kelionė jau baigėsi, galima sakyti. Aš manau, kad geriau nebus už tą susipažintį. Tai aš jau tipo galėčiau baigti viską, bet aišku, reikia dar šventos ramybės užbaigti, ką suplanavau. Tai nueisiu, bet jo, tai tas žmogus labai man išplovė smegenis apie tiesiog visą gyvenimą apskritai. Bent jau labai stengiasi, aišku, ten mano smegenis labai sunkiai prieinamos. Tai nėra jas lengva plauti, bet jis labai ilgai stengiasi ir tipo jis žiauriai geras smegenų plovėjas, bet ne. Šiaip jo, kalbant tiesiai šviesiai, tai aš žinau, tas žmogus ir jo šeima yra ir niekieno, ką pažįstu, nenoriu sumenkinti savo pažintis su jumis, bet tie žmonės yra patys labiausiai priimantys ir labiausiai autentiški ir tiesiog aš nežinau, kaip įvardyti tiksliai, bet pasakysiu, vat kas nutiko man vakar. Aš tiesiog prisiminiau ir tiksliau galbūt galvojau, kad aš mažiausiai kokius metus nematysiu jų dar. Ir yra didelė tikimybė, kad aš jų išvis niekada nebepamatysiu. Ir aš tiesiog apie tą galvojau ir aš eidamas tiesiog verkiau. Tiesiog apsiverkiau ir vis pagalvodavau per naują ir vis vėl susigrūdindavau ir apsiverkdavau. Ir taip, tokią solidžią 10 dienos vakar. Tai, nežinau, realiai už tuos žmonės myliu galbūt labiau tik tai savo mamą ir savo geriausią draugą, bet ir tai ten yra, būtų kaip čia, būtų galima varžytis. Tai jo, labai toks geras pavyzdys to pasakymo, kur gali bendrauti su žmogum visą savo gyvenimą ir jo taip gerai niekados nepažinti ir gali vos vieną dieną pabendrauti ir laikyti tą žmogų savo, nežinau, sielos draugu ar kažkas tokio. Tai jo, ir, jo, bet kalbant apie šventą trejybę, nes aš čia biškį nuklydau, tai jis man tipo ten sakė, man visatą, jis taip nesakė, bet aš taip prisimenu supratau, kad visatą jam bando įpiršti, kad jis turi man pasakyti, ir čia tik vienas dalykas už tą, ką jis man tipo turėjo ten pasakyti, kad tipo yra 3 dalykai, ką reikia nedaryti šiame gyvenime, tai tipo nemeluoti, nieko netikėti ir čia galimai netai prisimenu, bet man atrodo nieko netikėti, nemeluoti ir neteisti niekino. Tai tipo čia, viskas kietai, bet aš kažkaip galvoju, reikia
man pakeisti į man suprantamesnius dalykus ir dar, kad į ne žodžius, tipo į ką daryti. Nes žmogus, mano manimu, vykdo įsakymus, o ne laikosi taisyklių. Ar kažkas tokio. Tai žodžiu, reikia būti atviru skliausteliuose galimybėms. Reikia sakyti tiesą. Ir kadangi aš nenoriu visada sakyti tiesos, tai bent jau nemeluoti. Ir tada mylėti reikia. Bet jo, ši pati meilė man labai toks nuvalkiotas žodis. Ir aš, nežinau, tam tikrą prasme net nekenčiu to žodžio, kas yra galbūt kažkiek ironiška nekęsti meilės. Bet, tipo, yra kaip yra. Bet jo, mylėti arba mylėk, kaip įsakymą duodant, tai mažiau nuvalkiotai skamba, tai, ką žinau, pasiliksim ties to. Ir man atrodo, čia viskas, ką norėjau pasakyti. Užrašyti į savo rašymo dalyką. Okay, bye bye.